Kas tas sako? Kodėl jisai nesako? Kas? Kodėl jisai nesako nieko? O jis man turėtų pasakyti, nu? Kas toksai? Aš nežinau. Dievas? Ne. Aš nežinau. Jis man turėjo kažką tai pasakyti. Kas toksai? Nežinau, aš nežinau, kas ir man sakė pasakyti. Tai gal tu jau debilas, tai viskas nežinai? Ne. Ne debilas dar? Ne, dar. Tai papasakos? Jis turėjo man ateiti, kruoči. Aš jį sakau, vakar su malūnas praskrito. Kas toks? Vienia praskraidino su malūnas sparniu. Kodėl manęs negalėjo praskraidinti su... Ja. Tai gal per durnas, kas su malūnas? Ja, tu iš Vilniaus, ne. Vietai? Ja, o kodėl iš Vilniaus ir skrendai čia malūnas sparnius? O kodėl tavęs nepaėmė? O aš ir galvoju, aš iš šalytas ir dėl ko manęs nepaėmė. Tai kad debilas? Jeba, ten jūs, nu ne aš nesuprantu. Ar jūs suprantat, man sėdė, va.